Sveiki, bičiuliai, su jumis dienos treniruotė ir šiandieną mažas tipsas arba mažas pasiūlymas, kokiu būdu jūs galite pasisunkinti savo turimą svorį. Jeigu jūs, tarkime, turite namuose 12 kg gyrą ir norite atlikinėti, tarkim, mirties trauką, jums reikėtų labai daug pakartojimų padaryti, kad jūs pajaustumėt kažkokį tai efektą. Bet lygiai taip pat su tokiu pačiu svoriu jūs galite tikrai stipriai save apkrauti ir padaryti treniruotę labai sunkią, naudojant principą TUT, tai Time Under Tension, kaip sakant, įtampos laikas. Jūsų atlikimas turi vadovautis įtampos laiku, kitaip sakant, jūs, kaip matote, šiuo atveju aš turiu 20 kg gyrą, aš 10 sekundžių atkelinėju svorį nuo žemės, 0 sekundžių ilsiuosi, 10 sekundžių nuleidinėjau į apačią, 0 sekundžių ilsiuosi. Tai reiškia, pratimo atlikimas vyksta visą laiką. Visą 20 sekundžių vyksta vienas pakartojimas. Ir jums reikia padaryti 10 pakartojimų. Ties 8 pakartojimų aš jau pradu jausti tas vietas, kurios yra silpnos ir kurios labai įsitempia ir pradeda kiti raumenys kompensuoti. Šitas atlikimas tokiu būdu labai dažnai netgi parodo jums tas vietas, kurios yra labai silpnos ir kurias reikėtų stiprinti. Būtinai pasibandykite šitą principą. Aš tikiuosi, jums jis tikrai pagelbės sustiprėti ir patiks. Kągi, gero sporto ir iki greito.